Labas vakaras, BCF LKL čempionato žiūrovai. Šiandieną su jumis keliamės į Pasvalį, štai šią Pieno žvaigždžių areną, kur netrukus savo žiūrovų akivaizdoje rezultatu. 93-88, čia Jay Streetas. Pirmieji jo ir taškai ir Pasvalio krepšininkai atsikovoja kamuolį po savo krepšiu. Ir čia Tomas Lekūnas, nieko nelaukdamas, smeigia tritaškį. Pasirodyti Pieno žvaigždžių penketą. Sezoną pradėjęs antroje Prancūzijos lygoje, sugrįžo dabar į Lietuvą, o čia Vytenis Lipkevičius jo prasivilėjo pro šalį. Lipkevičius. Na, dabar prieš Vytenį Lipkevičių ginasi Džėjus Trytas ir tuo Vytenis naudojasi, kerta po krepšių. Džėjus apsigysim daug laiko tam, jog apsiprastų naujoje komandą. Kšištofas Lavrinovičius patavinami kamuolį vienas kitam. Dagoberto Penija greitoje atakoje Nikas Frankė iš toli. Trys taškai. Ėdikas, 5 sekundės Pieno atakai, Anthony Lee pramiegojo. Jį dabar Pieno žvaigždžių gynybą vyna čia. Daug noro, tačiau klaidinamų judesių arsenalas žaidžia nugarai krepšį gana. Žovo aikštės pusę. Ir pats meta kamuolį, kadangi Prienus kai kop gynybą tiesiog nesuprato, ką daryti šeškus. Numestas kamuolys į kraštą Lipkevičių, Vytenis iš toli ir Lipkevičius. Dabar toks krepšininkas šiandieną. Trytas. Lieka vienas prieš vieną su Lipkevičiumi. Gražu, šioje perdavimas Šulskiu ir Vytautas Šulskis šiandien taškus renkasi. Be abejo, geriausias turbūt žinovas Pasvalio komandoje. Jis neria iki galo ir Tomas Lekūnas, du taškai. Jis atakos metu maksimaliai priartėjo prie savo varžovų. Prieš ilgąją pertrauką rezultatas 43-42. Vis dar priekyje svečiai iš Prienų. Rungtynės toliau. Trytas iš vidutinio nuotolio pataiko Džėjus Trytas, tokį metimą iš eigos. Džėjus įmeta kamuolį Briuskus ir arčiau krepšio, Enikui Frankiai ten nežmoniškai sunku ir čia vėl pasinaudoja sunkas. Įmetamas kamuolys arčiau krepšio Vyteniui Lipkevičiui ir Vytenis šiandien pataiko viską kame. Labuckas apskritai aikštė praleido kiek daugiau nei pusantros minutės. Enikas Frankiai, na negalima jo tai palikti prie ir pataikydamas savo tolimą metimą. 60-58, Tomas Lekūnas, tritaškų karuselė, jis įsuka čia. Lekūnas ir Gecevičius, būtent Martynas su kamuoliu dabar, Briusvicas. Ir toliau, mėto iš toli abi komandos, Maikas Briusvicas. Komandai šį vakarą, Gecevičius. Vanilį leidžiasi žemyn, Varanauskas iš toli ir atsakė. Įdomi ir intriguojant rungtynių pabaiga, Varanauskas dar kartą iš toli meto Ovidijus. Ir Ovidijus Varanauskas susireguliavo savo taikiklį iš trijų taškų zonos į nukėlinį. Sirutavičius. Dar vienas jo medimas iš toli ir Gytis Sirutavičius. Per šį krepšininką Prienus Kaikop komandoje. Lekūnas veržiasi iki galo ir du taškai bei Dariušo Lavrinovičiaus pražanga. Varanauskas laiko, Pieno žvaigždės dar turės, Anthony Lee. Du taškai ir pražanga. Štai toks naujoko pasirodymas šiandien. 96-92. Na, tikrai nenobodžios, permainingos ir labai atkaklios.